pirmi du keliniai buvo labai blogi, nebuvau nusiteikę. Neatėjom su tokiam mintim, su kokiam reikėjo ateiti, nebuvom pozityvus. Trečią kėlinį per didžiąją pertrauką treneris pasakė, kaip žaisti. Pradėjom agresyviau, susipaudėm gynybai, pradėjom kalbėti, pradėjom pataikyti šiek tiek. Ketvirtą irgi kojomis gerai, bet gale gal pritrūko, nežinau, patirties. Reikėjo pirmus du kėlinius pradėti greitai ir viskas būtų gerai, manau. Taip, visų pirma, smagu, kad startavo jau antrus metus mūsų pirmą lygą. Šiais metais mes pasipildėm ir naujų komandų, ir mūsų startavo antrą lygą. Dabar ką noriu pasveikinti visus su ateinančiu sezonu, palinkėti visiems be traumų, kad kiekvienai komandai, ta prasme, sektus toliau šios varžybas, ką galiu pasakyti. Mes susirinkom nepilną sudėtį šiandien. Nebuvo Mindaugo Pisumis Naudžiūno, nebuvo Luko Petkevičiaus. Ir dar taip po vasaros daug nesportavė, jie man atrodo vaikinai daugiau palakstantis. Pirmą atkarpą rungtynių vertinu labai gerai, mes laikėm ir 20 taškų, man atrodo, turėjom. Trečią kėlinį žinojom, kad jie spaus, kaip ir bandžiau vyrams tai pasakyti, bet mums nepavyko. Jie pradėjo greitai, mes pradėjom paskui bėgti, bet jaunimą nepibėgsi. Ketvirtą kėlinį vyrai atsibudo, pradėjo vėl žaisti komandiškai, keistis viską. Pasisekė mums porą kamuolių perimti, labai gerai įsilėjo mūsų naujokas Lukas šiandien, atkovojo tokius reikalingus kamuolius, bet sakau, laimėjo pas mus komanda, nes visi šiandien atidavė ne kad statistikai save, o dėl komandos ir to pasiekojo mes laimėjom. Sveikinu priešininkus su startavimu mūsų pirmoji lygoj, jaunimas tikrai gabus, manau, kad jie dar rodė šiandien vieniems, ką reiškia. Sėkmės jiems.